Sveiki, mili žiūrovai. Šiandien iš neįprastos aplinkos, nekasdieninės, darysiu savaitės apžvalgą, kadangi nedingau niekur. Buvau atostogose, tikrai patostogavau, 5 dienas, visai neblogai atsigavau ir išvažiuoju dabar į Ukrainą. O įvyko keletas nemalonių dalykų, tai sudegė pirmas dalykas automobilis, ta prasme, galima sakyti elektronika. Tai teko ieškoti transporto, išsisprendžiau, savo darbinį pasiėmiau transporto priemonę. Tai žiūrėsim, kaip seksis su jie įveikti iškeltas užduotis. Planas yra praleisti visą mėnesį Ukrainoje. Turiu nusipmatęs ir interviu dar tokių keletas. Tai tegu lieka mėnesio bėgė intriga. O šiaip galiu padėkoti visiems tai, kas remiat kanalą. Aišku, įplaukos nepadidėjo. Automobilio rinkimų ukrainiečių kaip ir liko ties 3000 eurų, bet tegul yra šiai dienai surinkti 3000 eurų. Gali būt, kad panaudosiu dalį lėšų vienai planšetėje nupirkti. Nuvažiavęs vietą išsiaiškinsiu, reikia ar nereikia. Jeigu negavo, teks pagelbėti su planšetė. Tai apie 634 eurai planšetė kainuoja. Ten dronistų komandai, kuri dirba ties Avdijivkos kryptimi. Tai tikrai negaliu draugų pavest, jiems reikia. Jų planšetė jau desibaiginėja, antrus metus dirba. Aš suprantu, kad ir baterijas nelaiko ir visa kita. Tai čia yra normalu. Tai va, šiandien yra 704 karo diena, sausio 28 diena, sekmadienis, rytoj pirmadienis. Tai apžvelgsim, kas įvyko greituoju būdu savaitės bėgį ir tada pakalbėsiu apie frontą. Žemėlapio šiandien nebus, kalbėsiu apie frontą, bandysiu paaiškinti, kurioje vietoje kas randasi ir nupiešti tą bendrą vaizdą fronto linijoje. Aišku, įvykis vienas bus aptarimas, turbūt, sakyčiau, aptarinėčiau šiai dienai IL-76 numušimą, ten yra daug versijų, tai galbūt pirmiausiai, kaip sakau, dėkuoju visiems, kas remiat kanalą finansiškai, tai galite prenumeruoti per Contribee mėnesinę. Antras variantas, nuperkat pramogą, mes nieko nepasiemam ir suteikiam jums tą pramogą. Aišku, orai atšils, dabar dar nei vienas nesikreipia, arba jeigu kreipiasi, buvo nusisti kontaktai, yra kontaktai duoti, pasiskambinat, susiderinsim, kai grįšiu iš Ukrainos. Tai reiškia, kovo mėnesį planuoju, kad jau galėsim kartas atvažiuos pašaudyti pagal nusipirktas programas. Tai yra šiai dienai nupirkta už 3000 eurų. Tai tikrai yra daug. Mano atžvilgiu, nesvarbu, kad radarom akcija vyksta, aš suprantu, mes aukojam tenai, bet čia yra specifinis daiktas, kurio reikia dalinys, kuriam reikia tikrai didelės pagalbos. Aišku, šiam momentui ten jau nusinčiau, ar dar netėjo, bet ateis Starlinkas ir du EcoFlow, tai jau yra gerai. Aišku, ten droniukų dar gaus, patarpininkavom. Nebūtina, kad aš turiu nupirkti, galima užtekti žinoti, kur ką gauti, bet tad realiai padedu gauti lygiai taip pat, galite nupirkti planšetę, atsiųsti, perduosim. Ta prasme, čia problemos nėra, kaip dabar vežu FPV dronų, va čia pasikrovęs, dar ten keletą dalykų, žaisliukų, tokių, kur mėto nuo drono stabilizatorių, uodegas. Dėkui Hebrai, tiesa, kas davėt, robotikos įmonė, užsiima robotika, Lietuvoje, Kaune. Dėkui jums, nes nesakė, ar galiu minėti, aš jūsų neminėsiu kol kas, kai pasakys, kad galima paminėti arba parašysit žinutį, mes su jumis bendravę esam, jūs perdavėt per kitą organizaciją, tikrai už tai, kai organizacijai padedu, bet su tam padalinys, tai aš tiesiog pats nuvešiu. Tai tiesiog dėkui tikrai, Kaunas laikosi, Kaunas remia, Kaunas spausdina ant 3D printerio, tai čia yra labai gerai. Tai manau, kad galima dabar būtų aptarti tai, kas įvyko pirmiausiai su tuo IL-76. Aš galbūt nuo to norėčiau pradėti. Sakau, tai, kad man iš pradžių pasirodė labai daug, iškilo tikliau daug klausimų. Kodėl iškilo klausimai? Tai pirmas dalykas, 11.15 yra numušumas lėktuvas. Pasirodo, kad lėktuvas nukrito. Informacija jau po valandos, 12.21 pranešimas, kad numušė ukrainiečiai, greičiausiai buvo panaudota į Komsomolskę pravdą, kad ukrainiečiai panaudojo greičiausiai Patriot sistemą arba S-200. Kadangi abudu
šitie abi raketos, šitų sistemų raketos gali patepa S-200 tai yra raketą, o Patriot sistema turi įvairias raketas. Tai reiškia, sistemos gali pasiekti tą gylį ir tiesiog numušti. Kur kilo klausimas, kad tai buvo iš karto pasiruošta komunikacija, prasme, iš karto, bau, viskas aiškiai, ukrainiečiai numušė, čia belaisviai vyko iš, turėjo vykti belaisvių apsikeitimas, viskas gražu, ta prasme, Simonian iš karto pateikė sąrašą, nu, tokio nebūna pas rusus, pažiūrėkit, kaip buvo Malaizijos numuštas lėktuvas, bau, šokas, mėtymasis, pirmas dalykas, mėtymasis tarp parodymų, faktų keitaliojimas ir taip toliau. Dabar mes turime turbūt ketvirtą dieną ir matom, kad stabiliai viskas forsuojama taip, kaip reikia. Tai jokio nuokrypio į šoną. Tai pirmiausiai, spauda pasirodė, tada iš karto Jungtinių Tautų saugumo tarybos posėdis, Lavrovas buvo kaip tik tenai. Daug sutapimų tokių yra, viskas kaip ir paruošta. Tai prasme, parodom, kad ukrainiečiai muša per savus belaisvius, nenori, kad jie atsirastų, grįžtų namo vyrukai ir tiesiog uždraudžiam, bandom pristabdyti patriotų siuntimą į Ukrainą, arba uždraudžiam, kad jie negali, kaip dabar išsireiškia Putinas, šiandien negalima šaudyti Rusijos teritorijai. Pasirodo, Rusijos teritorijai negalima naudoti vakarietiškų ginklų. O jei galima Ukrainai naudoti, nu, įdomi koncepcija, realiai pasakysiu, bet kaip suprantam, ne tik, kad jūra praranda, bet ir oro dominavimą rašistai praranda. Ukrainiečiai šitoje atveju tyli, padavė, galbūt mes numušėm, išsiaiškinsim, pateiksim faktus. Čia kaip buvo S-300, nesiminu, kurie mieste buvo, į miestą pataikė, ukrainiečiai iš pradžių neigė, bet paskui matomai išmoko pamoką, įvertins ir pasakys savo. Kad lėktuvas buvo numuštas iš prieš lėktuvo oro gynybos sistemos, tai viskas aišku, nes tas video, kuris buvo parodytas pilnas, peržiūrėjau, lėktuvas nukrenta, pasuka, yra pėtsakas dūmų. Viskas. Kas tai padarė? Vieni sako, skrido ne į tą pusę. Nu, sakykime, lėktuvas galėjo skristi ratu, ruoštis nutupimu ir visa kita. Tai nereikia žiūrėti krypties. Bet lėktuvas buvo numuštas. Tai yra karinis taikinys, nu, būna ir blue pasitaiko. Tai, sakykime, šitoje vietoje, jeigu buvo Ukrainos belaisviai, rusai nieko nepadarė tai, kad garantuoti jų saugumą pervežino. Nes prieš tai, kai buvo apsikeitimas 239 belaisiais, jie buvo pateikę visą informaciją, kokie lėktuvai skris, kokiu maršrutu skris, visi detalūs duomenys buvo. Šito momentu niekas nebuvo pateikta. Bet komunikacija buvo iš karto pasiruošta. Šiandien pasirodė faktai jau dedami per Rusijos kanalais, kaip prie kažkokio IL-76 stovi automobiliukai tipo, kurie atvežė karo belaisius. Aišku, šitoje vietoje daug kas sako, kad daug klausimų yra, aišku, ir man yra klausimų, kodėl tik tai 5 kūnai pristatyti į morgą, daugiau nieko nėra, tik tai 5. Toliau kariuomenė apsuko visą rajoną, civilinės agentūros neprileidžiamos ir taip toliau. Čia yra daug klausimų, bet tiek to. Aišku, tie 5 kūnai greičiausiai iš pilotų kabinos, tai yra langas, smūgio banga, langas lengviausiai trūksta, juos išmetė. Jeigu buvo kaliniai, mes nežinom, kaip jie buvo belaisviai, tiksliau, pervežami šituo lėktuvu, nes tai lėktuvas tikrai neskirtas pervežinėti belaisviams, kaliniams. Tai vėlgi skamba įdomiai, tik tai 3 apsaugos darbuotojai buvo su 69, ten kiek, tai toks biški keistas klausimas, dar vienas, kodėl 3, nes šiaip turėtų būti daugiau, plus jeigu kažkas kiltų sukilimas lėktuvė, 3 tikrai nesusitvarkytų, dėl to tikrai vežama daugiau apsaugos. Nu, čia yra pamąstymai. Toliau, kūnų nėra, visko gali būti, aš sakyčiau, su tuo sutikčiau, kad galėjo viską sudėkti, nes kai matom foto, tas, kas buvo pateikta iš foto, praktiškai lygė labai nedaug lėktuvo. Nes ten tikrai buvo didelė temperatūra, apie 2000 laipsnių, tai praktiškai krematoriumas, tai liko dulkės. Bet sakau, yra daug klausimų. Tiek to, viskas sudegė, reiškia, neliko įkalčių. Nu, nėra žmonių įrodyti dabar, sakau, visi renka, matomai ukrainiečiai tikrai renka duomenis, dirba to klausimu ir atsakys daugiau mažiau realistinius faktus. Aišku, kas norės, sakys, kad tai yra netiesa, bet aš šiam momentui laikausi tokios versijos, kad vis dėlto tai buvo kažkokia planuota akcija, bet nereiškia, kad jame buvo kariai. Tai va tokia situacija yra, aišku,
Apie tą lėktuvą kol kas lauksim daugiau žinių, tikrai įdomu, kas ten įvyko, bet žinant rusus, sudedant tos faktus, kuriuos pasakiau, man skamba labai paprastai, kad kažką numušė vertingo, bet tikrai nesu belaisvės. Tai va tokia situacija tenais. Dabar eisim prie savaitės apžvalgos, kaip tik apžvelgsime nuo 20 iki 26, kas įvyko, tai šiame laikotarpio kovos išliko pozicinės. Aišku, pagrindinės kovos vyko prie Avdyvkos, Limano, Krinki, Kupianskas ir Kremenos. Tai čia yra pagrindinės mūšių vietos šiai dienai. Donecko kryptyje netoli Avdyvkos kovos vyksta prie Kokso chemijos gamyklos. Rusijos karo korespondentai sugalvojo dar vieną formuluotę, kas keisčiausiai. Įtvirtinti pozicijas prie Carskojo Ochotos poilsio centro. Čia vat buvo taktika panaudota nauja, ją aptarsiu, kai aptarinėsiu Avdyvkos kryptį, kas vyksta šiai dienai, sakykime. Avdyvkos įmas taiga dingo. Tai vat atsirado Carskojo Ochotoje poilsio centras, o Avdyvka išnyko. Rusijos ginkluotojų pajėgų gėdos simbolis. Avdyvka šiai dienai taip tapo. Į vakarus nuo Bachmuto bandoma pulti Česov Jar. Vyksta poziciniai mūšiai prie Bagdanovkos. Čia irgi labai įtempta situacija. Klešijevkos taip pat prie Limano, kur sausio 25 dieną vakare rusai įmetė naują karinį pastiprinimą. Labai jaunus kareivius, praktiškai vaikus. Tai čia yra 18-mečius, galbūt 20-mečius studenčiokos kokius, nes tai praneša Ukrainos žvalgyba. Akivaizdu, tai šauktiniai. Galime daryti prielaidą, kad Rusijoje jau prasidėjo deda ne tiesioginis mobilizacinis badas. Intensyvus mūšiai netoli Belogorovkos abi pusės naudoja bepiločius orlovis. Nu, tai čia nieko naujo, visam fronte jie labai stipriai naudojami. Zaporižės kryptimi Ukrainos pajėgos naudoja mažų kovinių grupių taktiką, bandydama žengti į priekį ties Verbovaja ir Rabotina. Šitas dalykas pasiteisino, jeigu taip galbūt pasikartosiu, kaip žvilginėsiu, kad praplėtė į flangus, šiek tiek prasiplėtė Verbovoja, Rabotinas kryptis yra atkovotas taktinės keletą taktinių pozicijų. Rusijos karo korespondentai praneša, kad Ukrainos ginkluotos pajėgos intensyviai apšaudo artileriją, nei Rusijos ginkluotosios pajėgos, kurios šioje teritorijoje perėjo į gynybą. Apskritai karas yra pozicinio pobūdžio. Tai yra tiesa, aišku, jiem pikta, nes šiai dienai paritetą turi Ukraina toj kryptyje su artilerija. Jeigu pasieks finansinė parama, turėtų ir pralenkti kitose fronto linijose, būtent artilerijos ugnimi. Charkovo ir Luhansko kryptise, srityse Rusijos ginkluotojų pajėgos vykdo puolamuosius veiksmus, aukodamos daugybę gyvosios jėgos ir šarvuotos technikos. Tai čia tikrai daug, nes jau yra ir kapininiai prie Avdyvkos, jeigu ten kalbant Kokso chemijos gamyklos, tai stadionas, galima sakyti, mažiausiai stadionai nukloti lavonais, niekas jų neįsitraukinėja. Taip pat technikos daug, Kremenos krypti technika, Sinkyvkoj technikos lavonynas, toliau Krinki, taip pat technikos. Ta prasme, rusams tikrai reikia daug išteklių ir jie tikrai senka. Nesvarbu, kad jie bando atstatyti, bet sankcijos galioja. Tai sakai, kad padeda. Per puolimo bandymus rusai praranda apie 90-100% savo karinės technikos. Kupiansko kryptimi, bandydami biškį nusimušiau nuo bandydami pasiekti Oskylą, kartu su Avdyvka ir Krinki, Kupianskas tampa karščiausiu fronto tašku. Tikėtina, kad atėjantį pavasarį kovos šioje kryptyje suintensyvės. Hersono kryptimi tęsiasi dronų karas, kuris didelė dalimi lemia kovų pobūdį. Ukraina efektyviai vykdo radio žvalgybą ir nustato dažnius, kuriais skraido rusų bepiločiai orlavį ir juos trikdo. Be to, Ukrainos kariuomenė šioje kryptyje, laikydama Krinkų placdarmą, naudoja įvairius atakos ir žvalgybinius dronus. Rusai naudoja Lancet
ir žvalgybinius dronus. Sausio 21 dieną Ukrainos pajėgos smogė Ustilugo uosto infrastruktūrai ir Leningrado srityje. Tai buvo dar vienas patvirtinimas, kad Ukraina turi ginklų galinčių smogti taikiniams Rusijos teritorijoje daugiau nei 1000 km atstumu. Šis uostas yra itin svarbus Rusijos ekonomikai, ypač naftos eksporto srityje. Dėl atakos sudegė Novatek naftos terminalas. Apskaičiuota, kad dėl smūgio uostui Rusija patyrė daugiamilijardinius nuostolius, kas dėl prastovų praranda kelios dešimtis milijonų dolerių nuostolių. Čia labai gerai yra, o jo infrastruktūra, atsižvelgiant į vakarų sankcijas, per trumpą laiką nebus taip greitai atstatyta. Sausio 25 diena. Tuapsės naftos perdirbimo gamykla, priklausantis terminalas. Iki šios dienos netgi Tuapsės gamykla nedirba. Tai reiškia, gerai pataikė. Per šį uostą Rusai eksportuoja naftą, kad gautų pinigų karui Ukrainai. Taigi Ukrainos pajėgos išplėtė savo taikinių sąrašą, naikindami ne tik karinę, bet ir pramoninę bei uostų priešo infrastruktūrą. Tai labai svarbu turint omeny, kad Rusija toliau gauna pinigų už naftos eksportą. Aukšto tikslumo smūgio Rusijos naftos infrastruktūra, pirmiausia uosto infrastruktūra, turėtų tapti svarbių Ukrainos karo elementų. Kaip matome, tai ir taikose. Taip, bendrai kalbant, praeitai savaitė iš Rusijos propagandistų ir karo korespondentų lūpų vietoj žodžio karas vis dažniau girdimas žodis SVO. Tai yra Rusai ruošiasi pagal visą tą informaciją ilgam karui. Putinas viskas stato ant kortos, o ateinantį šeši jo prezidentinės kadencijos metai bus praleisti konfrontacijos su vakarais realybėje. Nusiteikime. Reiškia, tas, kas turit verslus tenai, jum užuojau, tokiai sakau, bet kokiu atveju juos prarasit. Arba bus atimta, arba dar kažkas, arba pradėsite dirbti tai pusėje, būsit išdavikais. Tai yra išskirimo taškas Europai. Ir visiems civilizaciniams vakarams. Nuo paramos Ukrainoje priklauso vakarų pasaulio ateities kontūrai. Čia yra tiesos, kur eisieną nieks nežino. Vakarai turi visas galimybes laimėti sankcijas, daro poveikį Rusijos ekonomikai. Jos ūkis priešingai Rusijos propagandai raginamas pamažu silpsta, o Rusijos karinis pramoninis kompleksas, nors ir geba gaminti raketas, prarado liūto dalį produktyvumo atžvilgių, tai ką gamino dar sovietai, ruošiantis karui su NATO. Tai, kai rodo bendra informacija, tai yra istorinis laikotarpis vakarams laimėti prieš Rusiją, tai yra Rusija patirs strateginį pralaimėjimą vien dėl to, kad ekonomika silsta ir tai yra viena iš galimybių vakarams laimėti prieš Rusiją ir parodyti jos vietą. Tai čia yra labai geras naujienas. Dabar grįžtant prie fronto, kai sakiau, žemėlapio nebus, bet mes turime viršui, kai visada žinot, standartiškai einam, Sinkivkoje ten mūšiai vyksta, dabar Rusai jau nebando tiesiog eiti į Sinkivką, bando ją apglėpti, bet kol kas niekam nesiseka ir vis ta kryptis jiems išlieka aktuali, tai yra Kupiansko kryptis, placdarmas ties Vatova, ant Vatovas kelio Kupianskas, kaip ir liko kol kas nepramuštas, jisai Rusai ten užsiemė, jau įsitvirtino ir kol kas, kaip ir sakiau, sudaro didelės problemas dešiniai ten atkirstiems Ukrainos kariams sutiekimo, bet kol kas pozicijos nekinta, ten vyksta intensyvus mūšiai. Jeigu mes kalbam toliau, ten yra Makyivka, šiek tiek žemiau, tai ten Rusai bando dabar daryti didelę operaciją, nori, nenori, jie nori tą Makyivką perimti, bet kol kas jiems nesiseka. Jie bando pulti iš abiejų pusių, galite pasižiūrėti, ten rodiklytės, kaip tik polimo kryptis nupieštas ir tuo būdu kol kas situacija yra nepakitus, mūšiai vyksta intensyvus. Jeigu einant žemint Kreminos kryptimi, Toreckas, ten ta Toresko Limano kryptis, serbinis lisničistvo intensyvumas nesumažėjo, Rusai bando vis dėlto išeiti ant upės krantų, bet kol kas proveržio ten nėra. Reiškia, jie yra pristabdyti toliau Belogirovka, jeigu aš neklystu, teisingai išsakiau pavadinimą, kur yra kasykla, ten toks
kišuliukas yra plepleištas padarytas ukrainiečių, atgyjo kovos, intensyvios kovos, rusai bando vėl perimti, atmušti štenai ukrainiečius, panaikinti placdarmą ukrainiečių, užimti gipso kasyklą ant Terekono. Terekonas, tai kaip sakyt, pernai iš vienų rankų į kitas, tai pagrinde dabar kovas vyksta Terekono apylinkėse ir ten kol kas, sakyčiau, pusę metų, kaip žinom, niekas nepasikeitė. Judant žemyn, tai dabar pagrindinės kovos Bogdanivkos kryptyje, tai yra Chromove, tai yra šiaurės Bachmutas. Bogdanivka, Chromove išlieka intensyvumas ir ten pagal pasunius duomenis jau darosi labai problematiška kryptis laikyti ukrainiečiams gynybą dėl to, kad trūksta šaudmenų. Dėl šaudmenų stygiaus gali tekti atsitraukinėti ir ukrainiečiai praras pozicijas. Kito kelio gali ir nelikti. Čia, ta prasme, dabar mes, jie yra priklausomi tikrai nuo paramos, nuo to, ką turi, kaip išteklių suvaldys ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia šita vieta dabar yra intensyvi. Jeigu kalbant apie pietus, piečiau, apie pietinį flangą, tai kovos vyksta dėl aukštumos, ten vėlgi kai kurias pozicijas pasigerino rusai, bet jas vėl atmuša ukrainiečiai, tai sakykime vyksta vietiniai mūšiai ir šitą aukštumą išlaiko vis dėlto ukrainiečiai. Didžiausia problema dabar, kai aš sakau, yra Avdivka. Avdivkos šiaurėje prie kokso chemijos gamyklos intensyvus mūšiai vyksta visomis kryptimis, aišku, rusai dabar bando šiek tiek eiti ryčiau, galbūt sakyčiau, per ten yra tvenkinys, nuo tos pusės bando apeiti kokso chemijos gamyklą, bet kol kas ten yra sudėtingas klausimas jiems judėti ir situacija yra be pakeitimų, sakykim, kovas vyksta, bet proveržio nėra. Pačioje Avdivkoje rytuose, tai yra pramonės rajone, įvyko prasiveržimas, prasiveržimui buvo panaudota. Jau vieną kartą buvo naudota ta taktika, rusai išnaudojo kanalizacijos šachtas, aišku, ta šachta tu nepraeisi, nes ten greičiausiai koks 400 vamzdis buvo įdėtas ar 600, sakykime, bet tiesiog jie iškasė tunelį, o kadangi laikyti kryptį labai yra lengva, tai yra prie to Carskoje kažkas tai komplekso, jie tiesiog prasikasė ten 300-400 metrų ir išlindo praktiškai užnugrė už ukrainiečių pozicijų, bet dronai matė, iš kurios vietos išlipo, bet ukrainiečiai realiai pražiopsojo šitą dalyką, jie matė, kad rašistai kasasi, matė, kad neša smėlį, tą molį, tiksliau ten yra molis, bet galvoja, kad jie tvirtina poziciją, o pasirodo, jie išsikasė, taip kaip pirmam pasauliniam kare, realiai kartuojasi pirmo pasaulinio karo taktiką. Padarytas tunelis, rusai patys daug Telegram kanalos įdėjo medžiagos, kaip jie ten filmuosi, iki bambose stovi tam šūdė, dumble, kuri irgi išsiėmė kibirais. Tikrai darbo įdėjo, kaip sakau, inžineriškai padirbėjo, taktiškai, kaip priešas, nu, masto. Kai sakau, tikrai nenuvertinkim jų mąstymą. Aišku, tai gavosi tai, kad iš čia praėjo toks kaip butelio kakliukas ir paskui vėl įsiplėtė. Tai jie dabar tą tokį plasdarmą bando išlaikyti, jie aprūpinti per tunelį. Kiek ilgai tai pavyks išlaikyti, neaišku, nes ukrainiečiai ten ir dronus naudoja, ir artilerija, ir tankos, ir šarvuočius. Aš manau, kad tą plasdarmą nori, nenori, anksčiau ir vėliau išstums, kaip sakant, jis bus sunaikintas. Arba jie praras pozicijas ir praras, jeigu čia nesuvaldys šito praėjimo, nesugebės atstumti plasdarmiuko, suvaldyti gali tekti apleisti opitinės plasdarmą, nes per čia eina ir opitinė kenčia, reiškia, išeis prie opitinės, jau opitinė bus sudėtingiau laikyti ir kairėje pusė link kokso chemijos gamyklos. Tai kol kas situacija tokia yra nedėkinga ukrainiečiams, sakėjim, šiam momentui. Toliau yra Marinka, Marinkos kryptis pati jau yra neįdomi, jiems yra įdomu išeiti ant, užstrigo pavadinimas, miestelio į priekį, ten, kur yra elektrinė, Kurato, Kurachovo, ant Kurachovo krypties, ir aišku, dabartinė kryptis Volnovachos tampa šarvuočių technikos mirties lėnių, ten daug žūsta ir tas per tas dvi kryptis apie apglėpti esančius šitoje dalyje. Bet kol kas proveržio nei ten nėra, bet kažkas bus ruošiama. Ir tiesiog jie ruošiasi šitai operacijai gan stipriai.
Jeigu žiūrint toliau, einam Zaporižės kryptie, kaip ir minėjau, Verbovoje ir Rabotino, tai yra pasigerintos šiai dienai pozicijos, tiek į vieną, tiek į kitą pusę, tai yra taktinės laimėjimas, daugiau kažkokių proveržių šitoje kryptyje nėra, vyksta artilerinis karas daugiau mažiau. Kalbant apie Krinkų kryptį, ten šiek tiek yra plasdarmai praplėsti, jeigu aš neklystu, bijo vis dėlto ukrainiečių kontrpuolimo kažkodėl, tai eina tokie gandai. Ir toks posakis, kad rusai pasiruošę žemam startui trauktis, tai rodo, kad ten tikrai yra sudėtinga situacija, bent jau Rusijos padaliniams, tai yra Krinki bei Chersono hidroelektrinės vieta, užstrigo pavadinimas. Tai vat ta kryptis, Oskil, ne Oskil. Ten apačioje, kur yra hidroelektrinė, kuri buvo susprogdinta. Sorry. Važiuoju, vairuoju, galvoju dar apie maršrutą, nes vat Varšuvą baigiu pasiekt, o to labiau, kad reikia susitikimą. Nuvažiuoti. Tai tokia va situacija yra šiuo momentui. Kai matom, dronai pasiekia ukrainiečių toli, daro savo rezultatą. Aišku, Krinkų pusė tikrai laiko dronai, ne paslaptis, būtent kairį krantą dronų pagalbą išlaikydinėja ukrainiečiai. Tai yra gerai, bet kiek dronai negali laimėti karą. Viena priemonė nėra panacėja. Šią momentą laimima. Taip, kai buvo dronai, jeigu blogas oras, dronų negali panaudoti, tai yra lietus, stiprus vėjas, dronams yra peilis. Tai va šitoje vietoje vis tiek yra viena iš sistemų pridedančių galimybę laimėti karą. Tai tiek, šiai dienai mes turim tokią situaciją, kas yra fronto linijoje, kas buvo aptarta situacija būtent su IL-76. Tai lygiai taip pat galiu pasakyti, kodėl nebuvo komunikacijos, kai buvo 3 strateginiai bombonešiai numušti, su 34, A50, IL-22 vadavėte, kai matėt, komunikacijos nebuvo. O čia grinai buvo ta komunikacija, va tas labiausiai ir kelia nepasitikėjimą, žinant rusų propagandą, kad tai buvo pasiruošta ir aiškiai dirbama pagal vieną nušlifuotą klišę, kaip sakoma. Tai manau, kad išaiškės reali situacija, vis tiek kažkur kažkas matė, o dar jeigu ukrainiečiai pasakys už pinigėlius pamokėtų, už gaunamą informaciją, tai būtų, manau, išlystų dar greičiau. Tiesa, vėl pažeidė visas konvencijos rašistai, nu, aš jau kitaip jau negaliu pasakyti, tai yra drįskiai, vien dėl to, kad vėl sušaudė į paimtus ukrainiečių belaisvius, paėmė piečiau Avdyvkos ukrainiečius 8, pasidavė jie, suplūbdė ant kelių, 6 sušaudė, 2 įsivedė. Tai čia nusiteikti, kad su jais bus galima gražiai susitart, aš manau, kad neįmanoma. Tai vis dėlto teks vakarų pasauliu imtis nori, nenori, anksčiau ar vėliau stot į kovą. Tai tik tai galima ukrainiečių pagalbą tai padaryti, arba teks patiems. Jie tikrai nesustos. Tai parodo, kad ne žmonės, tai yra užzombiuoti žmonės, kurie neturi savo mąstymo, dar kažko, jie iš išorės žmonės, bet realybėje tai yra sudėtinga apibūdinti, kas jie yra. Jie gyvena savo pasaulyje vidiniam, kur tiesiog ateina dėl pinigų, tikrai ne dėl idėjos. O todėl, kad dabar skleidžiama vėl nacistinė propaganda apie vakarus, kad vakarai palaiko grįžta nacistai, nacionalizmo pagrindu bando pakelt rusų dvasiai į viršų ir tokiu būdu ieškoti vidinių palaikymų, žmonių palaikymo kovai su kažkokiu įsivaizduojamu demonu. Kas yra nacistai, galim pažiūrėkit Utkiną nuotraukas, kokios svastikos buvo ant kūnų. Paimkite, ne vienas yra belaisis, rašistų paimtas su svastikom. Tai kas didesnis nacistas, nežinau. Tai vat čia yra vatnikams pagalvota. Ačiū jums dar tiesa už jūsų komentarus. Visuomet skaitau, perskaitau, man jos patinka, kartais ir atsakau, jeigu netingiu, o jeigu užknisat, paimu ir užblokuoju. Tas neblokuoju, tiesiog yra priemonės kitos. Tai vat, dėkui jums tai, kad stebit kanalą, kad remiat like, remiat peržiūromis, dalinkitės, tai irgi labai gerai, rašykit komentarus,
Taip pat prisidėkit prie paramos, prenumeruodami kanalą, tai praktiškai paremėt, dalinai padengėt mano išlaidas, dalinai sakau, nes tai, ką surenku, tai čia yra turbūt kas mėnesį apie 300 eurų, 300 gal iki 400 eurų yra sukrentama, tai viena kelionė sustoja netoli 3000. Atsiprašau biškį. Da, druže, alo. Dobre. Смотрите, я перенаберу попозже. Окей, окей. Угу, добре. Atsiprašau, nenorėjau per naujo rašinėti ir aš atsiliepiau paaiškinti žmogui. Tai va, situacija yra tokia, kad reikalinga parama. Projekto išlaikymas, aš tikrai negyvenu iš to projekto. Norint didesnių, geresnių reportažų, tikrai reikalingos savo išlaikymas. Aš neslipiu to dalyko, nes mano darbas, tą, kurį dirbu, išlaiko, man leidžia gyventi, man leidžia keliauti, bet ir daryti reportažus. Tai negaliu telti tiek dėmesio, kaip ir sakiau, kol kas išlaikau du video per savaitę, nors aišku dabar įtampa sumažėjusi fronte, tai nelabai ką yra daug ką ir aptarinėti, tai vat įvykiai kažkokie įdomesni, tai ir gaunasi du įvykiai per savaitę aptarimi, manau, šitas formatas jūs tenkina. Dabar, kai tik vykstu į frontą, tai ten tikrai padarysiu ne vieną interviu, pasistengsiu, jau tariuosi dėl kelių įdomių interviu su lietuviais kariaujančiais fronte, tariuosi, kurių nelabai matėte. Neaišku, ar rodys veidus, nerodys veidus, čia jau jų taisyklės. Taip pat tariuosi dėl keletos tokių įdomesnių rusiškų interviu. Padarysiu vertimą su Azovo vadu, vertimą darau, gal porą vakarų reikia dar liko prisės normalių ir bus tas vertimas padarytas, sudėtas subtitrai lietuvių kalba. Tai galėsit pasimėgau tie, kas nemokat rusiškai. Turėčiau vertėją, kuris gali išversti, atiduočiau, sudėtų subtitrus, dirbu vienas. Pats įrašinėjai, pats montuoju, pats viską ruošiu ir taip toliau. Sorry, finansų neturiu išlaikymui komandos. Negaliu investuoti, išlaikyti dar žmonių, jeigu tik pats save normaliai galiu išlaikyti, kad galiu gyventi taip, kaip aš noriu ir gyvenau iki karo. Tai va, dėkui jums, dėkui už paramą, vis dėlto reikalinga parama kariams, reikalingai automobiliai, reikalingas išlaikymas. Tikrai dirbu su dronų komanda, kai tik ir važiuoju su jie kalbėtis toliau, dirbti, kaip pasiekti rezultatą. Vienoje kryptyje, jeigu vadas patvirtins mano pasiūlytą planą, apie tai sužinosite. Jeigu ne, tiesiog bus planas, apie kurį galbūt pašnekėsiu vėliau, kas buvo suplanuota ir kaip tai atrodytų visas mūšis, naudojant tik tai dronus. Iki sekančio.